Turbūt labai daug neįsiplėsiu, tiesiog kadangi tai buvo jau paskutinės rungtynės šį sezoną, tai manau, kad toks yra veidas mūsų komandos, ką mes šiandien žaidėm paskutinės rungtynės. Su tokiu veidu mes galėjom pasiekti penktą vietą ir tik tai šitaip mes galim tobulėti. Klaidos, ypač mano komanda, jos tas pralaimėjimas kartais padeda suprasti, ant kiek brangus buvo išėjimas į kitą etapą. Nes dauguma iš šitų mano jaunolių, vyrukų, praktiškai pirmas play-offas. Mes bandėm suskaičiuoti, tai 95% žaidėjų, tai pirmas play-offas normalus. Tai tikrai daug patirties, aišku, Utena reikia pasveikinti. Tikrai nusipelnė šį sezoną, 6 kartus mumis įveikė. Tai tam yra priežasčių, bet tik tai padėkosiu savo vyram, jie šaunoliai. Tikrai gražiai dirbom ir tikrai nemažai išmokom. Kalbant apie šias rungtynės, ko be kovingumo dar esi patenkti? Manau, kad išpildėm planą. Tikrai planas keitėsi nuo praeitų rungtynių, nes ir turėjom greitai reaguoti, nes manau, pagrindinis žaidėjas susirgo. Tikrai didelis krūvis teko tiek Ignui, tiek Domui organizuojant. Tai džiaugiuosi, kad tas planas veikia. Tiesiog šiandien jau tokia diena, kur ta įtampa, manau, nugalėjo. Bet, kaip sakau, ne visos laimėtos rungtynės duoda tiek naudos, kiek praloštos. O kaip parašytum už visą sezoną, kaip balų komandai, 10 balų, 9, 10? Pagal žaidimą, manau, kad aš 7 su pliusu, pagal rezultatą 10 su pliusu. Tai mes galėjom būti, kaip krepšininkai, galėjom dar daugiau iš savęs išspausti. Ir aš kaip treneris galėjau žaidėjų išspausti. Bet, aišku, rezultatas puikus, pagal žaidimą 7 su pliusu. Ar yra kažkaip tikimybė, kad kitą sezoną Prienuose liks vyriausių trenerių? Neturiu nei vieno pasiūlymo iki šiuo metu, tai išskyrus Prienai. Aišku, da žodžiu, klubo vadovai jau siūlė pasilikti. Taip, kalbėjom jau, vis tiek tą viziją, manau, pasirašyti jaunimas. Manau, kad neprašovėm, jie atidirbo šį sezoną. Vėl iš naujo reikės sėsti už stalo, vėl dėlioti šaškę, žiūrėti, kas rinkoje, koks biudžetas visų pirma, kaip mes šiemet įsispręsim su... Bet žodinį savo... žodinį... Ne, sutarimo žodinio dar nėra, tiesiog pasikalbėjom, kas gali vykti, kas bus, jeigu bus. Smagu laimėti, smagu šitiek. Taip pagalvojus, smagu dėl to, kad šitokį kelią praėjom šiais metais. Iš tikro, na, vienas sudėtingiausių sezonų reikia priimti. Tai buvo ir koronaviruso bangos mus šiais metais tikrai daužė mūsų tą vadinamą bortą labai rimtai. Ir turėjom tų tokių iškritimų, traumų krūvą, kad ir šiandien atvažiavom be 3 žmonių, kai važiuodami skaičiavom, tai šiandien atvažiavom be 70 taškų. Tai sakom, kas šiandien kompensuos tą visą reikalą. Bet va tas ir yra smagiausia, kad mes... Nei vienu kartu nesugriuvom kaip komanda. Mes išliekame sezono metu, nesvarbu, kiek pas mus traumuotų, kiek ten negali kas žaisti, tai mes išliekame komandą. Žaidžiame savo braižą, darom tai, ką suprantam, ką susitarė, ir tas yra smagu. Ir šiandien irgi ir kompensavo, ir Igno Vaitkaus nebuvimą, ir Vytautas Šulskis, sakykime, tikrai puikias rungtynės žaidė. Galbūt kitiem ten Vaidas Šepukaitis pasistebė. Tai tikrai smagu už vyrus ir aš jiems be galo dėkingas už tą visą, tikrai nelengva mūsų, sakykime, kelią į tą finalinį ketvirtą, į tą išsvajotą, kurį mes, sakykime, na, taip lengvai, švelniai svajojame prieš sezoną. Čia dėl traumų išėtėjus labai Prienų, Lekomtas nežaidė pagrindinis žaidėjas, paskui Dimša, kuriam laikui iškrito Digbio traumuotas ir jie ilgai laikėsi rungtynės veikia iki pat galo, gal jis tiek jums trūko tokio žudiko instinkto? Apie Prienus, tai čia reikia pasakyti, kad nu, tai, taip, tai žaidė komanda, tai mes čia netėjom ir nepasiėmėm taip maždaug. Nieko mes čia, aš kaip sakau, kada mes 3 starto 5 gynėjus prarandam, o kada gynėjai yra nu, svarbiausi žmonės, reikia nunešti kamuolį, reikia suorganizuoti ataką, mintį reikia nunešti ir didelėm, tai
Tai taip, tai yra sunku, bet jiem aišku irgi buvo ne ką lengviau. Kaip ir minėjai, ir Digbėjo nebuvo, ir Lekomtės šiandien nebuvo, bet nu, mes namuose ir su tuo pačiu Lekomtės susitvarkėm. Bet taip, Prienai nu, žaidė krepšinį, tikrai negali sakyti, bet nu, mes šiais metais šešis kartus dėja, bet juos įveikėm. Tai tas vis dėlto irgi yra smagu, kažkur tai rasdavom ten jų tam norui, pasipriešinimui tuos priešuožius. Toks akcentas labiau buvo nu, išnaudoti vėl priekinę lyrinę ir Kupšas Čepukaitis ūgio persvarą akivaizdžiai. Nesigavo, galiu pasakyti šiandien, taip lengvai. Vat nesigavo ir žygis persikaršiavo, sakykime, tas žinojom, kad jis ten mus dvigubins tą žygį ir jisai persikaršiavo, prarado kamuolių, netidavė perdavimų. Bet solidžiai, aš kaip sakau, Čepukaitis užaidė šiandien, tikrai užkamšė mūsų tas visas tokias, vat būtent tų vadinamų lyderių, ten Mindaugo galbūt ir Žygimanto, tas spragas, tai kaip didelis žmogus ir aišku Vytautas Šulskis. Tai abu pakilę nuo suolo, tikrai puikiai įsiliejo žaidimą, taip kaip mes iš jų visada tikėjomėms ir to, ko mes iš jų norime. Tai jie taip ir turėtų žaisti ir aš manau, na, pagavę šitą bangą, jie žais šito sezono galą būtent kažkur tai taip. Na ir dabar trumpai apie pusfinalio kovą su Žalgiriu. Kaip manai, ir be Kariniausko, nu, tarkim, jeigu Gecevičius ir Vaitkus grįš, ir turit šansų, manai, kabintis toj serijai? Tai visada tu eini čia, ar šiandien Prienai su mumis, mes čia buvom kaip ir ale laikomi favoritai, ar mes eisim su Žalgiriu, tu visada neisi ten žaisti, nu, nežinau, vardan nežinau, gerą laiką turėti Kaune, nu, tikrai mes to nedarysim. Mes važiuosime, žaisime savo krepšinį ir matysim, kaip mums sekasi, mes eisim, mes kovotojai. Tai aš kaip minėjau, mes išlikom komandą, nežiūrint, kas mus ten talžė ir kaip kas buvo, tai ir dabar rodysim charakterį. Tai yra svarbiausias dalykas gyvenime. Be charakterio tu čia vien taktika, technika, tu čia nieko nepaims. Aš šiandien irgi turėjo mušt per vidurį, nu, bet vat nesigavo. Parameta iš pokrepšio, iškrenta kamuolys, padvigubina, nenumeta laiku. Pradėjom iš tikro tai siaubingai, jeigu taip lengvai tariant, tai rungtynės pradėjom taip nu, lengvai tariant, labai prastai, tai vaikščiodami. Paskui įsivažiavom, perėmėm iniciatyvą ir buvo smagu pabaigoje.